tiesiogiai iš kalėdų senelio dirbtuvių. Vakar žaibas pranešė išeinantis į pensiją. Girdėjai, Hazelė? Pagaliau įrodysiu, kad esu neprastesnis už elnius. Susipažinkite su Elijotu. Nagi, Elijotai, 1, 2, 3. Jis miniatiūrinis arklys. Nubėgo per 15 sekundžių. Ir tik iš 120 karto. Turintis didelių svajonių. Jei suteiktumėt man progą, tikrai patekčiau į kalėdų senelio komandą. Jaučiu visą širdimi. Ir štai jums priežastis, kodėl komanda visada sudaro elniai. Šį rudenį. Štai vieta, kurie elniai tampa didvyriais. Eitų, netem pataikiai. Čia ne nykštuko atranka. Ei, mažiau, kada pagaliau pasiduosiu, ką? To niekada nebus. Susitaikyk. Elniai tikri pašlemėkai. Visada tokie buvo. Tai supranta net kalėdų senelis. Kalėdų! Jei klausysi savo širdies, savo svajonėm reikia tikėti. Keliai, kanopas, bėk dar kada! Galėsi nuversti kalnus. Elijotai, tu gali! O šis mažius tikras šaunuolis. Pasinerkite į stebuklį. Juoko, iššūkių, užsispyrimo, atradimų ir svajonių kupina nuotykį. Tik nepridaryk man gėdos. Linksmų kalėdų! Mes turim vienas kitą. Štai kas svarbiausia. Savo svajonėm reikia tikėti. Drąsusis elniukas Elijotas. Greitai kinuose.